Sveiki, mokiniai. Mokytau, mokosi geriausioje gimnazijoje. Jau 10 kartą sakai. Mokiniai, tai yra Užupio gimnazija. Ir čia mokysitės, pabaigę 8 klases. Vaikai, mūsų mokykla yra choras ir orkestras, visus labai kviečiam. Gimnazija suteikia kokybišką pagrindinį ir vidurinį išsilavinimą, ugdo bendrasias ir dalykinės kompetencijas bei vertybinės nuostatas, sudaro sąlygas skirtingų gebėjimų ir poreikių mokiniams ugdyti. Žinot ką, iš šito video supratau, kad Užupio gimnazija tai nuostabi mokykla. Iš ties, manau ir aš ten leisiu savo vaiką. Būtinai. Juk tai šauni mokykla, ar ne? Pati geriausia.